Europos keliamus reikalavimus junta ir eiliniai gyventojai, mat asmens pasai keičiami tapatybės kortelėmis. Kam pirmenybė jas gauti ir ko jos naudingesnis už mums įprastus pasus? Be to, daugelį glumina vietos deklaravimas. Ar bus baudžiami asmenys nepaklusantis naujajam įstatymui? Visus atsakymus išgirsite ketvirtadienį vasario 20 dieną laidoje Policija informuoja, primena, patarė. Sveiki, eteryje. Sporto savaitė? Sporto savaitė. Sporto savaitė. Sporto savaitė. Taip, sporto savaitė. Kiekvieną pirmadienį 19.30 Vilniaus televizijos kanalu. Sirkite sportu. Laidą pristato Lietuvos metų gaminys. Pikantiškas majonezas Vilnius.